Sveiki, draugai. Tai sveikinos šį kartą iš miško. Toks miškas pavasarėjantis, plus 4 laipsniai, nors dabar pats viduržėmis. Tai tokios jau tos mūsų žiemos. O šiandien aš atkeliavau į mišką ir gaminsim prabangų troškinį žvirienos ir pasiliksim per naktį miške. Tai kaip man seksis, kviečiu žiūrėt. Prieš tai galit paspausti laiką. Užsiprenumokit, kas nesuprenumeravo. Ačiū komentuojantiems, ačiū rėmėjams ir kviečiu į nuotykius gamtoje. Miške daug vandens, tai nežinau, kai man čia seksis įsikurti, bet gal ir pasiseks. Nes čia tokie šiaip smėlynai, tai tas smėlis pakankamai greit susigeria. Bet matysim. Nu, dar sniego šiek tiek yra. Svarbiausia, kur nepat pulti kokią pelkę, nes čia būdavo tokia šlapynė. Tai vasara problemų nėra praeiti, bet dabar pilna vandens. O dar spanguliu matau. Yra. Jo. Turbūt jau ant vandens neužlips. Čia vienas turbūt plonas. Nu, pelkaičių yra, bet praeinamas, netokios baisos čia. Daug eit neliko. Čia katilo špižinį nėra labai lengva tempti. Bet jau yra kaip yra. Nusprendžiu šį kartą pasigaminti roškinį. Neįlinė proga. Apie tą progą dar papasakosiu. Nu ką, turim pirmą kliūtį. Čia gal turiu tą padangą išlaikyti. Ar šito vandens turi daug. Toks kanalas ir jis pakankamai ilgas ir nepraeis paprastai. Nu gal ant padangų sušokus čia normaliai turėtų būti. Ateinam prie mano vietos. Va, prieš 3 mėnesius buvau pasistatęs tokią pavėsinę. Tai visai dar gerai stovi. Nieko nereikės man, reiškia, tvarkyt labai daug. Tik reiks papačiui biš pasitvarkyt gal. Pasižiūrėt, ar nėra šlapia. Na va, mano plotai tokie čia aplinkui bus. Toliau ten, žinau, visokių medžių yra pasirinkt. Liuks. Nu keista, saulė spigina, bet šilumos nėra taip. Neprisirengiau aš per daug, kadangi daug vaikščiosiu. Bet labai šilta, sakyčiau. Net sunku patikėt, kad yra viduržėmis. Nu, reikia eit pažiūrėt, kaip čia atrodo iš vidaus mano ta. O, čia visai gerai atrodo. Spigliai gal biški kremta, bet... Nieko tokio dėl tų spiglių. Na gerai, čia biškai apsikamšyti reikia, pasitvarkyti. Sniego reikia visai išvasivalyti, kad nebūtų. Jo. Kažkas siūlo į raudonį. Įdomu, kas čia gal buvo kažkas atėjęs, nors kas čia galėtų ateiti. Čia gal ir mano kokio nors. Na, šitą šakas galim panaudoti pavėsiniai. Matai, čia per audras nulužinėjo. Yra pas mane čia vienoje vietoje. Atviriau čia, va šitoje vietoje reikia užsikamšyti.
dar reiks kelias šakeles užsimest. O dar čia bus, prisirinksiu biškį šakų. Nu, užteks man tų šakų. Eisim dabar malkų prisirinkt. Va, žiūri, beržinių gerų nuvirtusių, gražių. Man bus ir prakurams bus, ir malkom. Šiaip turiu tokią irgi taisyklę, kadangi ne savo miškę šeimininkauju. Tai praktiškai stovinčių medžių niekada neliečiu. Nesvarbu, kad jie sausi. Ir neliečiu praktiškai storesnių negu kokie 8 cm. Čia daug tų beržų, bet daug ir supuvusių. Tai tie supuvę nelabai, nebent pradžioje vėliau jos prasikūrenus. Čia tokie va virtuoliai. Gal ir geri jie. Nu, čia atrodo ne. Netrodo labai šlapi. Jo, bet čia turbūt viskas supuvė. Grybai sapaugė. Šitas gal normalesnis. Nors pats medis jau grybais pradėjo saugt. Rankus. Jo, ką darysiu. Grožio jau nebus. Šlapia miškė dirbant. Va čia yra pats geriausias laužo uždegėjas žyvė. Tik reik pažiūrėti, kad nebūtų labai sutrupėjus. Geriausia tokie ant šviežiai sudžiūvusių. Tai svarbiausia yra, kad lankstytųsi. Nes jeigu vat, imat perlūštą lanksto, tai nėra gerai. Bet tos šiek tiek, kur lankstosi, tai labai gerai. Jos tikrai degs. O tos, kuris būna tokios trupančios, tai jos sunkiau dega. Tai pats geriausia, jeigu žiemą ar šlapia labai, tai pats pagrindinis laužo uždegėjas. Be jo, tai nežinau, kad čia benziną gali pilti, bet čia toks pat efektas. Antras dalykas yra svarbiausias po žievės beržo, tai va eglišakius. Imti tik tai apatinius, sausus, plonus, kurie gerai lūšta. Jeigu gerai nelūšta, va šitas negerai nelūšta, aš jau neimu. Tik kurie gerai lūšta. Nu va, turiu sausų eglišakių, tai tuos eglišakius dedam ant beržo tošės ir praktiškai laužas dega. Žievė surušta, eglišakiai suruošti. Galim išpaplonim dar. Nes irgi žiūri, šlapia čia yra. Nu, reikia žiūrėti pagal situaciją, jeigu nedega tošės, reikia ploninti arba kitą dėti. Nes o čia irgi šitą įmirkus vandenį. O kad ir šlapia, spirga, bet dek nenori. Bet va, vieną degtuką pakaitinam ir užsidega. O, kaip smala, matot, dūmai rūksta, kaip grinai smala. Tai va, dabar galim smulkinti arba eglišakius, arba žievę tą pačią. Čia reikia geriau pasiruošti, aš jau labai taip nepasiruošęs, nesusismulkinęs. Nu va, pavyko, atrodo. Nenorėjo degti. Bet pasmulkino biškį žievę. Va, pirmai pradžiai malkų yra.
to, jeigu reikės nuėsiu mišką parsinešti, daug nereikšiai, aš daug nekurenu, mažus laužikus kurenu, tai tu malkus dažniausiai užtenka, lieka. Nu, šitą katilą senai retai naudoju, bet... Tai reikia išprusiplauti. Galim su sniegu patrinti. Nu va, katilas uždėtas, dabar susiruošiu mėsą, daržovės. Mano toks stalas dar nėra buvęs gausus, su tiek daug produktų. Tai ką mano prabangiam troškiniui reikės? Tai turiu žvirienos 0,5 kg, toliau turiu morkų, pomidorus turiu, svogūnų turiu, turiu bulvių. Turiu pipiro jalapenų, žalių ir turiu džiovintų, paprikos neturiu, šiai paprika labai tiktų. Toliau pupelės virtos ir alyvogis. Nu dar prieskonių, neaišku, visokie. Tai pirmiausiai, ką padarysiu, tai nuvirsiu mėsą apie 5 minutės, išpilsiu vandenį ir įpilsiu naują vandenį ir tada, kai užvirs, pradėsim dėti daržovės. Vanduo užvirė, tai reikia mėsą dėti. O, papa. Nu, čia bus balius. Bus balius, bus baliukas. O, papa. Nu ką, vanduo vieną kartą nuvirė. Visokias putas pašalinsim. Taip, paimsiu mėsytę. Katiliuką. Daržovės kol kas galim nustumti ant žemės padėti. Nu ką, susipjaustysim mėsą. Na, čia tas dydis kaip jau nori, tu aišku, jeigu mėsa kietesnė yra, tai geriau smulkiau susipjaustyti, geriau susitraškins, bet aš dantis turiu, tai aš labai jau nesmulkinsiu. O senai svajuoju nusipirkti opinelį, opineliai tai tokie labai gerai kimba prie rankos, prancūziškai peiliai, bet paprasti pigus jie, bet man visai smagiai su jais. Būtent grinai mėsai kartais reikia arba kažką aštriai atpjaut. Nu jo, visko prikritė. Šiaip su troškiniais svarbiausia vandens nepadauginti, nes kai padaugini vandens, tai gausi sriubą. Geriau mažiau, po to, jeigu reiks, dapilinėsi. Jo, daržovis, mėsa, liuks. Na, aš svogūnų negailėsiu, 3 įdėsiu. Tie svogūnai mažiukai čia. Dėkim dabar laikinai. Kaip čia aš prisidirbu.
putu, kaip verda. Išpatraukam iš šono. O, kaip graži. Ir sudėkim bulvės dabar. Oi, čia. Gaila, nėra paprikos raudonos, tada gaunas labai gražiai spalvą. Druskos pirmiausia. Šiaip druską visada galim ant galo įdėti. Aišku, mėsą reikia šiek tiek, bet jau pagal skonį galima vėliau. Aš kadangi mėgstu aštriai, tai mesim vieną gerą pipiriuką. Taip, čia turi visokių žolių dar. Rozmarinas, raudonėlis, šalavijas. Svarbiausia, pipiriukai judėjai. Kelis įdėti. Vienas iš paskutinių ingredientų – pomidorai. Na, čia geriausia yra nuplikyti ir nulupti odą, bet nežaisiu aš tiek, kad lupti odą čia. Nu, smagiai pjauna peiliukas, opinėlis. Nu, va, dabar pomidorai išsitruškins, kaip padažas toks bus. Na ir paskutinis ingredientas. Pupelės. Reik pažiūrėti, kiek čia to skysčio. Gal reik nupilt pupelių skysti. Oh, mano pats tas. Galim suskysčiu. Na ką, išmaišom paskutinį kartą ir ragausim. Kokiu prieskoniu dar reikia. Šiaip tai nėra šilta, kas įdomiausia. Dieną atrodo šilta, bet va, vakar atrodo šalta. Nu, nejudu aš gal dėl to labiau šalta. Bet šį kartą nesimovo nei termų, nieko kažkaip negalvo, kad tai bus visoka. Bet miego, tai nant turiu pasėmęs, tai... Bet kad nežada šalnų, apie nulį žada, tai... Gal ir to termų nelabai reikia. Pasėdint prie laužų kažkaip. Nenoriu didelį laužų užsidegti, kad kiek šilčiau būtų, nes man truškinys po to išbėgs. Tai va, saikingai kurenu, kad lengvai truškintusi. Nu ką, beveik 2 valandos, jau tvarkos 5 pradėjau. Dabar po 7, tai 2 valandos užtrukau. Kaip gerai. Kaip gerai. Troškinas viskas. Nu, pažiūrėkim, kas čia gavos. Tadam! Elienos troškinys su daržovėmis ir alyvogimis. Skanaus, to ir ragausim, kas čia gavos. Pasaka. Nu, pakandam dar mėsos, pomidorų. Nu ką, visą laiką iš manęs juokiatės, kad labai blogai valgau. Tai šį kartą aš valgysiu prabangiai. Jums jau teks iškot šalituvę maisto. Nu, paragaukim alyvogę truškintą. Mmm.
Apie aštrų maistą yra toks anekdotas, kad gerą maistą reikia pajausti du kartus. Kai maistas ateina į burną ir kai maistas išeina. Vaiskaniai pavalgiau, dabar pusė 10, tai dar sėdžiu prie laužo, bet jau mastau atmiegot, nes šiek tiek vėsų daros, nugarai ypač, tik kad nesušalt. Labas rytas, sveikinos iš savo Bakūžės, 9 valandos. Nesinori iš mėgmaišio šilto lysti. Labai gerai miegojo, šiltai, nebuvo šalta naktį. Ir tylus miškas buvo sąlyginai, jokių garsų nebuvo. Tačiau viskas čiki-piki. Nu ką, kelsimės, apsitarkysim, papusryčiausim. Dabar reik svarbiausia žarijų likučių sudeginčią, kas paliko jau iš vakaro. Iš ryto jau žymiai lengviau yra viską padaryti, nei vakare uždegti. Nes vis tiek galiukų visokių sausuolių būna jau. Nu jau tokie rytai primena pavasarį. Kai apie 0 laipsnių, gal biški šaltukas toks. Kaip žiemos ir nebuvę. Bet aš kažkaip tikiuosi, kad dar žiema sugrįš. Ir bus galim pastovyklauti žiemą su sniegu. Vis dėlto dar tik sausio pabaiga. Nu, reik žiūrėti, turbūt jau bus pašilę. Troškinys. Vienas šonas biški padegė. Kadangi užsiminiau apie progą, tai šiandien man gimtadienis yra, 45 metai. Tai va tiek maisto, neveltui tempiaus. Vieną kartą reikia kaip žmogui normaliai pavalgyti, atsivalgyti. O šiaip gimtadienį dar, kadangi gimtadienis aš dažniausiai stengiu švesti sportiškai, šiek tiek ekstremaliai, tai savaitgalį planuoju žygį. 2x45 km, kas bus 90. Tai va, tada švesiu savo gimtadienį dar kitaip. Nuo skaniai pavalgiau, pusryčiavau. Nu, prie upės tai šiek tiek pakrašiai pašalė. Tai turbūt lengvas minusiukas buvo. Turbūt reiks vanenį pašildyti. Prasiplausim biškindus. Nu va, blizga katiliukas. Pakaitinsim, kad vanduo išgaruotų. Ir bus viskas čiki-piki. Apsitvarkiau. Ir galim judėti civilizaciją. Nu va, saulė išlindo, tai atrodo, kad jau tikras pavasaris. Bet man noris tikėti, kad dar kokį vasarį kovą papustys gerai. Nes kažkaip keistai, kad taip greit atšiltų. Tai aš tokiu planą dabar audžiu. Nežinau, gal pavyks Skandinaviją kada nulėkti. Į šiaurę pasivaikščiot su slidėm. Bet vėlgi dar nesu viskas susikomplektavęs. Reikėtų geresnės palapinės pasimti, nes jau ten nepastatysi iš brezentų visų kitų. Ten jau nelabai ir medžių bus kur varysiu. Jo. Gražus miškas, pavasarinis toks tikras. O turėtų būti viduržėmis su gilia
gilių šalčių. Viskas keičias. Šiemet šiaip pasisekė man. Gan nemažai ant sniego ir šalčių. Kiek šalo naktį. Aina savo taip slidu čia keliu eit. Tai vos nesidrebėjau kelis kartus. Išsilaikiau. Nu ką, netoli civilizacija mano. Tai ačiū, kad buvot. Ir iki kitų žygių. Ate.